Labą dieną, aš esu Inga, Šakių viešosios bibliotekos vaikų literatūros skyriaus vedėja. Mėly mūsų skaitytojai, mūsų bibliotekos lankytojai, socialinių tinklų sekėjai, sveikiname jūsų tarptautinę vaikų knygos dieną ir linkim, kad kartą prasidėjusi draugystė su vaikiška knyga tęstųsi visą jūsų gyvenimą. Pirmoji mūsų pažintis su vaikiška knyga prasideda dar ankstyvoje vaikystėje. Tada knygas mums skaito mamos, tėtis, močiutis, seneliai. Paaugę išmokstame skaityti patys. Kartu su mumis auga ir knygelių apimtis, auga ir knygelių turinys. Kai žengiame į suaugusį pasaulį, prasiplečia ir literatūriniai lobynai, kuriais galime mėgautis. Mėlyjei, vaikiška literatūra neturi amžiaus ribų. Kai mums labai sunku, mes visada galime pasinerti į fantazijų pasaulį, prisiminti savo mėgstamus personažus iš vaikystės knygų, savo mylimiausias istorijas, gražiausius eilėraštukus, kurie mus įkvėpė, gražiausias pasakas, kurios mus ramina. Vaikiška literatūra, vaikiškos knygelės, lydi mus visą gyvenimą. Ir visą gyvenimą mes galim mėgautis jų įvairiapusišku turiniu ir gilia prasme. Šiandieną aš jums noriu pristatyti vieną iš mylimiausių savo vaikystės knygelių. Tai Zitos Gaižauskaitės eilėraščių rinkinuką Po saulutės delnu. Po saulutės delnu spurda upeliukas, keliasi iš miego, Rainas Vabaliukas. Po saulutės delnu šnara žimkentėlį. Ačiū tau, saulutė, ačiū, kad prikėlė. Mylieji, sveikiname jūsų pavasarį su šia nuostabia vaikiškos knygos švente. Ir linkime visada būti ištikimais knygos mylėtojais, fantazijų saugotojais. Ir niekada nenustokime tikėti, kad vaikiška literatūra neturi amžiaus ribų. Sveiki, aš Gedimina, bibliotekininkė. Dievinu tas vaikiškas spalvotas knygeles. Tos istorijos tokios stebuklingos, užburiančios, įdomios ir kartais tokios juokingos. Nuo vaikystės mėgstu skaityti knygas. Būdavo susirangai kur ramiam kampelyje. Ir leidėsi į nuotykius. Mano mėgstamiausia vaikystės knyga – Pūkuotuko pasaulis. Tai knyga apie nepamirštamąjį Mikę Pūkuotuką ir jo nuotykį šimtamylioje gėrioje su draugais. Tikiu, kad ir jūs turite tą knygelę, kurią dar norėtumėte ne kartą paskaityti. Mylėkime, džiaukime, saugokime knygeles. Ir kartu keliaukime į fantazijos šalį. Su tarptautinė vaikų knygos diena jūs mylėja. Labas, aš esu edukatorė Kristina. Noriu jūs, mažieji, jaunieji mūsų bibliotekos skaitytojai, pasveikinti su vaikų knygos diena. Neabejoju, jog su daugeliu iš jūsų jau esam susitikę vaikų literatūros skyriuje. Išdaviau ne vieną knygelę į namus jums. Rekomendavau perskaityti vienokią ar kitokią knygelę, o jūs rekomendavot man, nes knygos neturi amžiaus ribų. Dažnai perskaitau vaikišką knygelę ir ne dėl to, kad turiu savo mažąjį skaitytoją, bet dėl to, kad smagu nusikelti savo vaikystę. Beje, daugelį savo vaikystės knygų randu mūsų bibliotekoje. Mano pažintis su literatūra prasidėjo be abejo nuo mano mamos skaitimo man. O aš pati dažnai mėgdavau be galo gražius paveikslėlius, iliustracijas, tiesiog vedžioti pirštuku ir taip kurti savo istorijas. Dėl to tas pačias knygeles galėdavau vartyti begalę kartų, kurdama vis naujas istorijas. Dėl to man įstrigo keletas mano vaikystės knygelių, tokių kaip Kikas, Mažylis ir Karsonas, Pifo nuotykiai, Čipolinas.
Na, o dabar man knygų skaitimas tai tarsi savotiška terapija. Dažnai mes bėgam, darau vieną, darau kitą, taip išsibarstau, nes turiu būti čia, čia ir čia. O knygos skaitimas, tas nuoseklus pasakojimas, leidžia pajusti tėkmę, ritmą, leidžia tarsi sudėlioti save pačią. Taip, kaip savotiškas susikaupimo būdas. Suprantu jūs, kurie augat su greitu turiniu, kurį gaunat per išmaniasias technologijas. Ir dažnai sunku atsisėsti ir rasti laiko knygai, tačiau tikrai rekomenduoju kartais persiorientuoti į lėtąjį režimą, skaitymą, nes kiekvienoje knygoje slepiasi įdomi istorija. Dar kartą su Vaikų knygos diena jūs brangėjate.